Sveiki, TV3 LT žiūrovai. Nemažą dalį Lietuvos sujaudino istorija, kai Vilniaus centre statybininkai nukirto. Nors savivaldybės vadovai tvirtina, kad medį buvo uždrausta kirsti. Tad kaip sustabdyti statybininkų savivalę, šiandien kalbame su Seimo aplinkos apsaugos komiteto pirmininkė Aistė Gedvilienė ir Vilniaus vyriausiojo architektu Mindaugu Pakalniu. Sveiki. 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 Tai, gerbiamas Mindaugai, tai galit gal paaiškinti, aš kaip, ar teisingai suprantu, kaip čia išėjo, kad, na, nors savivaldybė ir buvo įpareigojusi išsaugoti medį, statybininkai vis tiek jį nukirto. Tai yra brutalus aktas, ta prasme, mes 2021 metų rugpjūčio 4 dieną jam išdavėm projektavimo užduotį, kurioje parašėm, kad projektuojant būtina išsaugoti ten augančius 100-mečius vertingus ąžuolus. Ne vieną ąžuolą, o ąžuolus. Ir toliau mums kelis kartus buvo teikiami projektiniai pasiūlymai ir mes juos atmesdavom, kadangi nebuvo pateikta pakankama šito ąžuolo apsauga. Ir šių metų pradžioje jie kreipėsi į mus dar kartą, prašydami tą užduotį koreguoti ir numatyti ne tik ąžuolo išsaugojimo prievolę, bet ir galimybę jį iškelti, na, kas yra visiškai nesąmonė tokį medį iškelti, ir nukirsti taip pat. Mes nesutikom, gegužės 9 dieną mes turėjom didelę diskusiją, buvo atvykę svečiai ir iš Estijos, įmonės, taip suprantu, vadovai. Mes ilgai kalbėjom ir aiškiai jiem pasakėm, kad savivaldybė savo pozicijos nekeis ir tą ąžuolą būtina išsaugoti, kitaip projektas derinamas nebus. Ta patį jiems dar patvirtinom raštu, tą lemtingą į penktadienį, po kurio šeštadienį jie tą ąžuolą ir nukirto. Tai ta prasme, tai yra brutalus aktas, tai yra sulaužyta visa teisė, kuri gali būti. Ir aš dar suprasčiau, jeigu jie iš tikro nežinojo, jeigu būtų nesikreipę, jeigu jų advokatai būtų nerašę mums laiškų prašydami tą projektavimą užduotį pakeisti. Tai man atrodo, čia yra, na, labai kvailas jų poelgis, kurie, žodžiu, tuo būdu jie sugadino savo reputaciją, sugadino vystytojų bendruomenės reputaciją, pakenkė plamai visajam viešajam sektoriui, kuris, na, kaip ir prievolė turi tvarę miesto plėtrą vykdyt. Na ir mano supratimu ir dabartinė jų komunikacija, kai jie rašo, kad jie ten nori susitikti su meru ir vyriausiu architektu ten ir aptarti, ką ten daryti toliau. Ir čia paaiškyti, dabar po viso šito skandalo jie ten vėl nori susitikti. Nu, tai čia man vakargi buvo pranešimai, kad, ta prasme, įmonės vadovas kreipsis į vyriausiu architektą ir merą, kad susitikti, aptarti situaciją ir paaiškinti įmonės poziciją. Nu, tai kokia ta įmonės pozicija? Na, aišku, nu, jie turi teisininkus, teisininkai visada ieško kažkokių išeičių, ta prasme, ten ieško kažkokių kabliukų detaliajam plane, ar ten vat, kažkokiuose nuotekų tinkluose, bet esmė ta, kad jie čia turėjo aiškiai įsakytą nurodymą išsaugot medžius. Ir visos kitos užuolankos, nu, mano supratimu, apsimetinėjimas ir, na, angliškas žodis yra bullshit. Gerai, bet jūs sakėt, kad, na, reikia išsaugoti ąžuolus. Ten dar yra daugiau ąžuolų šitą. Yra dar vienas, dar senesnis už šitą ir dar yra, kuris auga arčiau mokyklos klybo. Bet šitam, kaip suprantu, dabar, na, kažkokia apsauga turėtų būti žiūrima, ar nepasielgs taip pat, ar ne? Na, žinot, nu, mes prie kiekvieno ąžuolo nepastatysim po policininką, ta prasme, čia buvo dar tas, kad jie tiesiog tą nukirto per 10 minučių. Nu, vat kalbėjau su žmonėmis, tai kol moteris nusileido iš 6 aukšto į 1, atvažiavę du darbininkai tiesiog, vat, jai prie akių nupjovė. Nu, tai čia, nu, ką žinau, čia kaip na, čia medžiažudystė, na, kaip žmogžudystė. Gerai, bet aš kaip suprantu, na, ta, kai statytojai nori, imkim, nukirsti medį vieną ar kitą, labai, na, atrodo keista, kodėl jie tą darė be savivaldybės leidimo. Ir tada kyla visokių klausimų, ar iš tiesų savivaldybė buvo tikrai nurodžiusi tą daryti. Na, tai mes paviešinom visus dokumentus. Mūsų projektavimo užduotis vieša, mūsų laiškai vieši, statytojo raštas sekmadienį, kurį jis atsiuntė merui, kaltindamas mane asmeniškai, kad aš esu biurokratas, trukdau procesų ir neinu į kompromisus ir dėl to jie priversti nupjauti medį. Nu, tai viskas juodo ant balto parašyta, ta prasme, tiesiog, nu, patys savo viską na, ir viešai nuomonė paaiškinu. Sakykit, ponia Aistė, jūs kaip žiūrite šitą situaciją? Ar čia, na, iš tiesų reiktų įmatyti kaltę tik tai statybininko, ar ir prižiūrinčios institucijos turėtų sužiūrėti ir sukontroliuoti? Iš viso, ar įmanoma tą padaryti?
Nu, kiekvieno Barbaro už rankos turbūt neįmanoma pagriebti laiku. Vat dabar mes juos, taip sakant, gaudom jau po to, kada įvykdytas tas medžio nukirtimas. Ir turbūt turėtų būti kažkoks pasitikėjimas. Jeigu savivaldybė sako, kad ne, šitas medis turi būti išsaugotas projekte, vadinasi, tai turėtų būti viena iš sąlygų, tu gausi statybos leidimą ar ne. Nes vis dėlto dėl to ateina į savivaldybę derinti projektą, kad gautų galutinį rezultatą, tai yra statybos leidimą. Ir jeigu sąlyga nėra išpildyta, tai tada, taip sakant, atsiprašau, gerbiamas vystytojau, tavo visi investiciniai pinigai pakabinti ore, todėl kad savivaldybė gali priimti sprendimą, neišduoti tau statybos leidimo dėl to, kad tu savavališkai priėmėjai tokį sprendimą. Ir man atrodo, nu, šį kartą tikrai labai sveikinu savivaldybės poziciją, principingą poziciją, ir aš tikiuosi, užteks iki galo drąsos ir teisinių būdų su šitais vystytojais iki galo kovoti taip, kad jiems šitas medžio nupjovimas kainuotų pakankamai daug, kad tas projektas nebebūtų toks pelningas, ko jie ir siekia, būtent apeinant visus teisės aktus, pasiskaičiuokim, kas pigiau, ar medį nukirsti, ar priderinti projektą prie medžio. Tai aš tiesiog tikiuosi, kad jiems neatsipirks šitas projektas. O ponia Pakalnė, ar čia yra tik naudos siekimas ir viskas toks elementariai šaltai pasiskaičiuota, kas apsimoka labiau. Ar mokėti baudą, ar imkim gauti didesnę naudą, pastačius, kad ir daugiau stovėjimo aikštelių, ką jūs ir minėjote, ar ne, berods 30 ar 40, kiek ten. Matot, kai mes diskutavom su vystytojais, na, tai buvo toks argumentas, kad jie ginčys mūsų atsisakymą keisti projektavimo užduotį teisme. Nu, tai mes pasakėm, tvarkoju, jūsų teisė, esam teisinė valstybė, galit ginčyti teisme. Tai mano supratimu, na, tie lietuvių advokatai, kurio jos konsultavo, pasakė, kad darykim atvirkščiai. Pirma, pašalinkim problemą ir tada eikim į teismą. Ir greičiausiai čia buvo šitoks šaltas apskaičiavimas. Aš, aišku, negaliu šito garantuoti, bet taip dabar mąstydamas apie tą visą procesą, aš manau, kad buvo tiesiog sugalvota, na ką, na, taip, turim 40 parkavimo vietų. Vienos parkavimo vietos pardavimo kaina ten 30 tūkstančių eurų, turbūt, jeigu žiūrėt antras lygis. Na, susiskaičiavo pliusus, minusus. Apie milijoną tas gaunas, ar ne? Jo. Ta prasme, čia greičiausiai buvo paprastas, šaltas išskaičiavimas, ta prasme, va šitaip pasielgti. Ir dar yra, aišku, nu, mes kaip architektai turim architektų rūmus, turim savo etikos tarybą, ar ne? Tai vat tie teisininkai, kurie sudėliojo šitą visą schemą, jie neturėtų eiti, pavyzdžiui, į advokatų rūmus už tokio, vat, nu, akivaizdžiai savivaldžiavimo fakto padarė. Tik tiek, kad aišku, reiktų įrodyti, kad čia tis, iš tiesų advokatai tą padarė, kad jie sugalvojo tą planą. Nu, žinot, kai nori mes, architektai, tai surandam, ta prasme, kad vat yra šitas architektas, nesąžininkai pasielgė, pavyzdžiui, pavogė kolegos projektą padarė, arba tiesiog nusižengė kontekstui, būna tokių dalykų ir vien nuėjimas ten. Na, jau yra kaip auklėjamoji priemonė ir tam žmogui, kad jis nu kitą kart gal nedarys tokių veiksmų, kurie teršia nu, visos bendruomenės vardą. Tai čia, man atrodo, yra nu, apie tai. Gerai. O baudos, kad žmonės tiesiog na, turėtų tokį paprastą įsivaizdavimą. Kokios baudos dabar grės? Na, už neteisėtą kirtimą tai bauda yra labai nedidelė ir didesnė bauda yra už... Nedidelė tai kiek čia? Nu, tik keli šimtai eurų. Ta prasme, apie 800 eurų dabar pagal naujai pakeistą administracinį kodeksą, kurį mes pakeitėm tik tai praeitų metų pabaigoje. Ir įsigaliojo jis nuo gegužės pirmos dienos. Dabar jau juridiniam asmeniui yra apie 1000, man atrodo, galima skirti. Bet čia yra dar gamtos, žala gamtai. Tai tada jau skaičiuojasi pagal metodikas aplinkos ministro patvirtintas ir čia jau gali tos sumos... Na, kiek čia gali būti? Milijonas turbūt? Ne milijonas, bet ką mes dar padarėm, būtent į Vilniaus situaciją žiūrint, mes jau praeitais metais vėlgi želdynų įstatymą keitėm, kad kiekviena savivaldybė galėtų pasitvirtinti savo tvarką, pasiskelbus tam tikrus medžius saugotinais medžiais, jiems nustatyti įkainius, jeigu tu juos nupjautum be savivaldybės leidimo, nesuderinus, nu, tai tada baudos galėtų būti, kaip meras ir sakė, 100 000. Įstatymas savo be ribų. Dabar kokią mes turim situaciją? Dabar statybininkai paprastai pasiskaičiuoja. Kas taip, jiems apsimoka labiau? Būtent, susiskaičiuoja, sako, aš gaunu 1 200 000, jeigu aš įrengiu parkavimo vietas ir gaunu 10 000 baudos,
Jeigu tą padarnu, tai... Tai būtent, dėl to, mes tą įstatymą ir priėmėm. Bet o ką jis pakeis tada? Kad savivaldybė, bus didesnės? Savivaldybė neribotas sumas jau gali nusistatyti saugotiniems medžiams. Ta prasme, pasako, kad visi ažuolai miesto teritorijoje, sakykime, yra saugomi. Ir taškas, priimtas toks sprendimas dėl šitų ažuolų. Ir patvirtintas įkainis, nu, tarkim, jeigu nukirtai be suderinimo, nežinau, 100 000 kaip pavyzdys. Ir tada jau vystytojas turės įvertinti, ar jisai tikrai gali sau leisti tokią prabangą rizikuoti savo visą, kaip čia pasakyti, įvaizdžių, dar susimokėti baudą ir bus be galo daug pasipiktinusių žmonių, dar galų gale pakipsi. Bet statybininkams pasipiktinę žmonės, tai yra nulis sveikų. Ir tas pats, kad bet ir 100 000, ar ne, taip. 1 200 000 ir 100 000. Žiūrėkit, ne visada šiuo atveju 1 200 000, galbūt jo. Jeigu tai būtų statybos parkavimo zonos. Yra įvairių situacijų ir vietos yra turbūt skirtingos, ir nes čia mes kalbame apie centrą. Geriau, tai kokios tos sumos turi būti, ponia Pakalinė, kad būtų atbaidyti tie juridiniai asmenys, paprastai kalbant statybininkai, na, kad nekirstų tokio amžiaus medžių. Aš, pavyzdžiui, žinau Jungtinių Amerikos valstybių praktiką, kur buvo baudos ten $600 000 už tokį dalyką. Bet, ta prasme, dar reiktų suprasti vieną dalyką, kad statytojai šiuo atveju ginčia neteisėtumą kirtimo. Tai yra, jie ginčytų tą baudą. Jie dabar sako, kad mes kirtom teisėtai, nes ten kažkokių tai buvo, reiškia, netitikimų detaliajam plane, ten neaišku, kertamas, nekertamas, ar ten tie tinklai yra. Tai yra, jie dabar nėra taip pasakyta, kad jie neteisėtai nukirto. Mes turėsim ginčytis teisme ir įrodyti, kad jie tą padarė. Ir nu, gali būti įvairių situacijų. O pakeitos įstatymą dabar. Tai vis tiek turi įrodyti, kad neteisė tai padaryta. Ir vat šita schema, kuri naudojama dabar, tai rodo, kad bus ginčiama ir pats baudos faktas. Bet tai nereiškia, kad jie laimėtų. Nereiškia, kad jie laimėtų. Taip, taip, bet mes turėsim kokių 3 metų ginčą per visus teismus, ta prasme, ir taip toliau. Gerai, o jūsų akimis, kaip reikėtų saugoti, naimkim, labai svarbius medžius? Nes mes turim ar ne įvairias zonas, ar ne, ką ir sako Seimo nari, 100 000 nusistatyti, nu, bet turbūt 100 000 ne visur Vilniuje tokia suma galėtų būti, arba galbūt kai kur reiktų, galbūt, nežinau, ten pat senamestis gal reiktų ir didesnės sumos, Balsių mikrorajonas, ar ne, kur ten turėtų būti visai kitaip. Taip, tai na, ir Balsiuose yra vertingų medžių, taip mes negalėtumėm sakyti, kad balsiečiai kirskit medžius, o centriečiai nekirskit. Ta prasme, ta prasme, iš tikro, mes suskirstėm miestą į zonas, esam pasirengę tokį teisės aktą ir šią tarybą, vat, sekančią, mes ruošiamės jį pateikti. Dabar turim seną tvarką, pagal kurią, vat, paskaičiavom ten tą baudą, kuri buvo įvardinta. Ir ta prasme, bandysim šituo savo sprendimus apginti, bet akivaizdu, kad jie ginčys patį baudos faktą. Matot, jie ir laiką turbūt labai gerai taip, pasiskaičiavo. Taip. Bet, o kas blogai, kad jie ginčys? Kame problema tame? Nu, tai tiesiog užsitęs truputį ginčas teisminis ir viskas. Tai taip, suprantama, bet jie vis tiek turi šansą nukirst vat tokiu būdu. Suprantat, projektavimo užduotį buvo parašyta kirst negalima. Jie sako, kad yra kitas dokumentas, kuris kaip ir mums suteikia tokią galimybę. Nu, ir šitoje vietoje mes negalim prognozuoti rezultato. Tai vis tik tai na, reiktų vadovautis vat, nu, to aiškių nusistatymų, kad jeigu, vat, kaip ir gerbiama Seimo narė sakė, kad jeigu projektavimo užduotį pasakyta, turi išsaugot medį. Tai turi atnešti tokį leidimą statybai, kur medis išsaugotas, ta prasme. Ir tada, kad neveiktų va, tos visos kitos išlygos, ten kaip jie pradeda, nu, pačiam įstatymė parašyta, ar ne, kad galima kirsti, jeigu auga ten tinklų apsaugos zonose. Nu, tai ten tu supras, kurioje vietoje tas tinklas po žemė. Mes galim 100 metų ginčyti, ką tai reiškia. O šitas jų pasiteisinimas, tai jūs manot logiškas ar ne? Nesakoma, kad neva tai trukdė lietaus tinklams nuotekų. Nu, žinot, vėl yra bendra praktika, kad matuojama nuo kamieno, ar ne? Aš būdamas biurokratas galėčiau pradėti matuoti nuo kraštinės šaknies, ar ne? Nu ir tada sakyt, žiūrėkit, neišlaikytas atstumas. Tai čia, ta prasme, teisme daugybė gali būti argumentų, kaip jie visą šitą darytų. Mes pasimatavom, jie nėra tinklų apsaugos zonoje. Ir lietaus tinklai nėra tie tinklai, dėl kurių galima kirsti be leidimo. Taip. Čia vienareikšmiškai leidimas privalėjo būti. Ar tu žiūrėsi pagal vat, ministro tvarkas ir vyriausybės tvarkas patvirtintas, ar tu žiūrėsi į projektavimo užduotį, leidimas kirsti turėjo būti, arba dar geriau, apskritai, norint gauti statybos leidimą,
medis turėjo būti išsaugotas. Ir taškas šitoj vietoj galima ginčytis iki nukritimo, čia aišku, bilinėjimosi jau profesionalumo klausimas, bet man atrodo, kad savivaldybei pavyks įrodyti, kad šitie barbarai nukirto medį neteisėtai. Ir jie tikrai, jiems tie 3 metai, kada jie negalės vystyti projekto, kainuos tikrai daugiau negu 1 milijoną netektų pinigų. Bet ar tikrai tai bus? Kokių pasiekmių gali susilaukti, ar ne, įmonė, kuri, na, ne tik tai baudos? Ne, nes bauda, jeigu jie pasiskaičiuoja, jiems apsimoka, ar ten yra viskas tvarko, jie ten net nekreipia dėmesį į ją. Ar dar yra kažkokių priemonių sutramdyti tokius statytojus? Aš truputėlį pasakysiu, ta prasme, mes labai dažnai kalbam apie statybos įstatymų keitimus ir labai dažnai kalbam apie želdynų normas. Ir visada iš vystytojų yra vienas noras, kad būtų mažiau želdynų. Ir aplinkos ministerija beje ir teikia tokį pasiūlymą čia prieš, kuris buvo prieš keletą mėnesių. Tai ne prieš keletą mėnesių, pernai metais, bet jisai buvo pakeistas, užginčytas ir aš tada pasisakiau tikrai prieš. Manau, kad tiesiog ne tos srities specialistai. Kad žmonėms būtų aišku, buvo siūloma sumažinti, ar subendrinti, ne, kad būtų mažiau. Taip, subendrino. Žodžiu, vystojai visada siekia, kad želdynų normų būtų mažiau, kuo mažiau kontrolės, kuo mažiau matymo. Mes tikrai prieš porą metų priėmėm želdynų įstatymą, kur labai aiškiai... Vystojai dėl ko nori, dėl to, kad galimybė statyti daugiau namų, ar ne? Daugiau namų, didesnis sklypo užstatymų intensyvumas, daugiau galimybė, tiesiog galimybė daugiau statyti. Didesnis sklypo užstatymų intensyvumas, kad viename kažkokiame tai sklype galima pastatyti daugiau namų. Būtų, pavyzdžiui, daugiau parkavimo vietų, nu, ta prasme, tiesiog daugiau pinigų. Daugiau pinigų. Tai, man atrodo, kiekvienas miestas, ypač toksai kaip Vilnius, žalės turintis tą pavadinimą, na, jisai yra suinteresuotas laikyti tą pusiausvyrą. Ir visada mūsų komitete buvo kalba apie tai, kad želdynai yra prioritetas. Mes priėmėm tikrai daug teisės aktų ir netgi ir tai, kad iškirtus medį tu turi kompensuoti, jeigu jau tikrai turėjai iškirsti tą medį. Pavyzdžiui, gatvėj tiesiant ar platinant tu turi atsodinti ir taip toliau. Bet įstatymas galioja visoje Lietuvoje. Tai tikrai į medžius mes žiūrim labai, labai padidintų dėmesių. Ir būtent dėl to mes ir priėmėm dar teisės aktus, kad vystytojus užkardyti ir kelti jiems baudas kiekvienai savivaldybei. Ir vystytojai labai dažnai ateina su įvairiais pageidavimais. Ir kas yra jau va šitoj situacijoje matyti, kad konkretus vystytojas patyrė didžiulę reputacinę žalą, juos iš asociacijos nekilnojamo turto asociacija sustabdė, išmetė, jų atsisakė architektai, be architekto šitokio projekto niekaip nesutvarkysi ir niekaip neapginsi. Klausimas, kuris architektas dabar norės dirbti su tokiais vystytojais ir negana to laukia teisminiai procesai su savivaldybe, kuri nėra išdavus statybos leidimo ir kuri gali pasakyti, kad jūs, brangieji, neįvykdėt mūsų užduoties. Jums statybos leidimo mes neduosim. Nebent teismas pasakys kitai. Pono Pakalnio ir paklauskim. Dabar konkrečiai, kalbant, po to pašnekėsim bendriau, dabar konkrečiai apie šitą įmonę. Statybos leidimas dar jie neišduotas. Ne, neišduotas. Jiems net projektiniai pasiūlymai nesuderinti. Tai net pati pradžia projekto nėra realiai, kad pradėti rengti techninį projektą, kuris jau yra didelė investicija, po kurio gimsta statybos leidimas, pirmiausia yra suderinamas pats projekto principiniai sprendimai, tai yra projektiniai pasiūlymai. Ir tie projektiniai pasiūlymai net nesuderinti, nes mes nebuvom susitarę dėl to, kokių priemonių reikalinga tą mažalą saugot. Ir tam tada savivaldybė kvietė ekspertus ir iš užsienio, ir savo ekspertais naudojosi, ir tą gegužės 9 dieną sėdėjo lenkų arboristas, kuris turėjo kaip nepriklausomas ekspertas šitoj vietoj pasižiūrėti tą medį ir pasižiūrėti jo gyvybingumą ir kokios priemonės reikalingos, kad tas medis išgyventų. Tai prasme, mes iki pat paskutinės dienos žiūrėjom, kaip padaryt, kad tas medis toj vietoj išliktų ir tiek statytojas irgi buvo pasisamdę savo arboristą, mes turėjom savo, tai žodžiu, vis tiek ieškojom sprendimo, kaip padaryt, kad medis liktų. Ir architektam tas pats buvo, aš kalbėjau su architektai, sakė, jie buvo pasiruošę šį pirmadienį įkelti naujus projektinius pasiūlymus su taip su tom aptartom priemonėm. Tai yra palikta daugiau erdvės. Tai yra numatytas ten papildomas šaknų aprūpinimas vandeniu ir taip toliau. Daugybė priemonių, kurias vėlgi dar reiktų aptart, kalbėti su specialistais, bet tada tiesiog statytojas nusprendė pašalinti tą problemą. Bet jie kvailai padarė, nes turbūt būtų gavę statybos leidimus, viskas susitvarkė pastatį ir jeigu vėliau būtų šalinę medį, tada būtų sunkiau. Tada jau būtų bauda.
Tik tais ir tada taip. Nebūtų. O dabar tikėtina, kad jie negaus ar ne statybos leidimo. Na, žinot, aš negaliu sakyti gaus ar negaus, aš turėčiau sakyti, kad labai tikėtina, kad negaus. Nu, būtų labai keista, jeigu ar ne po tokios situacijos, abejo, jie gautų leidimą. Abejo, nes įprast, o kuom yra motivuojama, kad neduodamas statybos leidimas? Imkim, buvo prašymas savivaldybės, kad turi būti išsaugotas medis, jo nėra. Tai yra pakankamas motyvas neduoti statybos leidimą. Tai yra pirmiausiai motyvas nederinti projektinių pasiūlymų ir tu net negali pradėti projekto daryti. Nes tu tau nepritarė pagrindiniams projekto sprendiniams, principiniams. Tai yra pastatų išdėstymas, tai yra ten aukštų planai, pastato tūris, ten daugiau buvo klausimų, kaip apsaugot, pavyzdžiui, kad ąžuolas pakankamai šviesos gautų, gal kažkurios tūrius pažeminti reikėtų. Na, žodžiu, tą turėjom daryti, matuot, sėdėti su arboristais, kaip tik ten žiūrėjom, kuriom programom mes matuosim, kiek ąžuolas gaus šviesos, kad jis galėtų aukti ir taip toliau. Tai ta prasme, tai jie tada pamatė va, visą šitą, nusprendė tiesiog tą problemą pašalinti, bet dar didesnė problema. Pasidarė. Tai va, čia ta prasme akivaizdu, kad na, tikrai jie įsišovė savo ne į vieną koją, bet į abi. Gerai, bet gerbiamas Mindaugai, o tai jūsų akimis, ko reikėtų, kad na, būtų pristabdyta tokių imkim, nesažiningų statybininkų veikla? Man, žiūrėkit, nu, ta prasme, ko trūksta? Supratat, sąžinės. Jo, man irgi taip atrodo, sąžinės, trūksta sąžinės, nes nu, mes negalim užkardyti nusikaltimų kalėjimo ilgio, ar ne? Mes stengiamės auklyti visuomenę, kad visuomenės... Nužudimų irgi negalim sustabdyti, ar ne, nes vis tiek yra. Vis tiek yra, ta prasme, tai nu, šitoje vietoje yra sąžinė, visuomenės auklėjimas, supratimas, ta prasme, visos bendruomenės. Aš turiu omeny ir teisininkus, kurie konsultuoja tuos vystytojus, ir pačius vystytojus, vystytojo darbuotojus, kurie sugebėtų savo šefams sėdintiems kitoj šaly paaiškinti, kad nu, Lietuvoje ąžuolai tikrai labai svarbus yra ta prasme. Ir iš vis ąžuolas augantis mieste nu, yra unikumas. Mažai jų labai mieste išgyvena šitom sąlygom. Tai yra bendra visuomenės kultūra. Dar, man atrodo, yra vienas labai svarbus dalykas, tai yra subalansavimas. Mes kartais ir tą patį verslą stigmatizuojam ir ten sakom, kad jie blogi ir jie vien ten pelno siekiantis. Taip, jie dirba pelno pagrindu, bet jie sukuria būstų žmonėms. Ir ta prasme, mes turim užtikrinti, kad miesto plėtra būtų tvari. Kad nebūtų ir... tai kaip Berlyne. Jo, Berlyne, tarp kitko, Berlyne trūksta būsto, ta prasme jo, nes ten yra reglamentavimas pernelyg griežtas, girdžiu tokių šnekų. Bet tai ta prasme ir tos normos, pavyzdžiui, jos turėtų būti pamatuotos. Man atrodo, turėjom čia tokią diskusiją su aplinkos ministerija. Man atrodo, tai, ką jie dabar patvirtino, tai jos yra pernelyg užspaudžiančios. Ta prasme, gali būti taip, kad nu, nebebus galimybių ten miesto vystyti, nes tų želdynų jau tiesiog nebėra. O mes norėsim ir gamyklas konvertuoti, ir naujų gyventojų, kad centre atsirastų. Tai ta prasme, mes turim pasiskaičiuoti, pamatuotus sprendimus daryti. Ir na, labai dažnai jie pas mus padaromi tokiu, na... politinių, vat, 10. O kodėl 10? O kas pamatavo, kad 10? O kodėl ne 6? Bet žiūrėkit, o gal tai yra tiesiog tokios įsišaknyjusios tradicijos, nes Vilniuje jau daug metų statytojams, vystytojams nekilnojamo turto daug kas leidžiama ir prievolių yra mažai. Mes turime ar ne kvartalus gyvenamosius, kuriuose nepalikta vietos yra mokykloms, darželiams, jiems nėra galbūt didelių įpareigojimų dėl parkavimo vietų ir ką mes turim kokios nors pašilaičiuose ar ten perkūnkėmėse, ten yra tikrai prastesnė situacija. Taip. Ir jeigu mato statybininkai, kad eilę metų, nelabai kas ten baisiai jos bausdavo, tai kodėl to nedaryti ir toliau? Nu, matot, situacija truputėlį keičiasi. Ir visuomenė keičiasi, ir administracijos požiūris, turiu galvoju, savivaldybė keičiasi, ir aplinkos ministerija, ir Seimas tikrai mes griežtinam, labai daug griežtinam to tokio neprotingo vystymosi ir to cementavimo visko, ko galima, tai tikrai mes bandom suvaldyti ir eina kalba jau ir apie paskirčių keitimą, ir šiokį tokį pažabojimą vystytojo apetito tam, kad jeigu tu statai viešbutį, tai ir žino, kad čia bus viešbutis ir tu neparceliuok jo kaip būtų. Nes ir žmonės apgauti, ir kaiminystė apgauta, ir miestas apgautas, ir visi apgauti, ir visi nepatenkinti, nes mes turim Mes turim OZO, gyvenamosius namus, kuriuose ten yra neva, tai administracinės patalpos. Mes jau einam tuo keliu, bet problemų yra susikaupę per tiek metų labai labai daug ir mes vat, turim langą galimybių pakeisti kažką, bandom keisti, su želdynais tikrai, man atrodo, viskas yra vystytojų sąžinės, tik tai reikia, kad jie į kiekvieną medį nežiūrėtų tik tai kaip į
pinigą arba pinigą, kurio negausi, jeigu iš čia liks. Mes kaip tik siekiam, kad kiekvienas vystojas įsipareigotų želdynų normą užtikrinti, savo sklype turėtų žalią zoną. Kad tai liktų ir kad apskritai bendras gėris nenutoltų per nelik nuo žmonių. Tai mes judam tą kryptim, vat ir architektas sako, kad kartais galbūt net per griežtai, bet iš principo požiūris į miestų vystymą pas mus yra taip, kad išliktumėm žali. Išlikime žali. Nu, ir tokie vystytojai neturėtų tilpti Vilniuje. Ir man, jeigu taip dar galėčiau šiek tiek pratesti, tai iš tikro, man atrodo, poslinkis vis tiek yra įvykęs labai ženklus visam supratime ir visuomenės, ir politikų, ir savivaldybės administracijoje tas požiūris iš tikro yra pasikeitęs, lyginant su tuo, kas buvo, kai mes tik tai formaliai tikrindavom ten teisės aktų atitikimo reikalavimus, ta prasme, formaliai sužiūrėdavom skaičiukus. Mes dabar jau darom ir kokybinį vertinimą, ir tas pats miesto 10 architektūros taisyklių. Tai visa tai yra apie kokybę, apie gėrį, apie gyvą miestą, apie gyvenimo kokybę. Ir man atrodo, tikrai didelis kelias nueitas ir vat tokie brutualūs žingsniai, jie iššūkis visai bendruomeniai. Ir ta prasme, vėlgi ir vystytojai šokiruoti. Kodėl kitas vystytojas, pavyzdžiui, aš žinau, kad buvo vienas projektas mieste, centre augo liepa ir buvo rangovui pasakyta, kad jeigu jai nors kažkas atsitiks, yra 1 000 000 eurų bauda rangovui, jeigu ta liepa neišgyvens. Tai buvo vystytojo, reiškia, kontrakto sąlyga rangovui. Tai natūralu, kad rangovui vystytojui pabrango kontraktas. Nes rangovas turėjo tą riziką įsivertinti, turėjo papildomas priemonės taikyti. Bet, ta prasme, visokių tų vystytojų yra. Ir mes tikrai negalim sakyti, kad visi jie tokie. Man atrodo, čia yra išimtinai išskirtinis atvejis iš to, ką paskutinių kartų matėm. Yra dar pora kompanijų, kurios elgėsi panašiai. Ten Naujamiesti buvo kompanija, kur nukirto. Bet jos nepraranda licenciją. Taip, tai čia kitas dalykas. Ar vystytojas turi licenciją turėti. Tai kiekvienam projektui jie įsteigė naują kompaniją tam, kad apsaugotų, aš taip sakau, apsaugotų savo centrinius pinigus. Tai nėra licencijuojama veikla, ta prasme, kuri įmonė pasisamdai specialistus ir dirbi, tai galbūt yra... Architektai yra licencijuojama veikla. Ir net akcininkai greičiausiai nepakeisti, nes gali bet kada atras kitą žmogų, ant kurio ar neužrašyt. Bet ponia Pakalnė, o gal nebūtina kiekvieną tą mūsų kampelį, kuris dar yra likęs Vilniaus centre užstatyti? Tai žiūrėkit, nes jeigu aš gerai pamenu, jūs kažkada esat sakęs, kad Vilnius yra per mažai užstatytas centre, reiktų daugiau, nes ir plečiasi į šonus ir tai nėra efektyvu. Tai suprantat, yra tam tikri dalykai, kaip mes galim kalbėti apie tvarią miesto plėtrą. Tai aš manau, turėtumėm tam paskirti sekančią valandą diskusijos, kas tai yra tvari miesto plėtra. Yra tam tikri dalykai, kada miestas pradeda veikti kaip tam tikra ekonominė ekosistema, kada ateina paslaugos į tą vietą, kada mes galim tikėtis, kad pirmam pastato aukšte atsidurs kavinė ar bandelių parduotuvė. Tai nesitiks individualių namų rajone. Tai atsitiks tam tikro tankio teritorijoje. Turim turėti tam tikrą žmonių kiekį, turim turėti tam tikrą darbo vietų kiekį. Tada į tą vietą ateina paslaugos ir susiformuoja ta visa miesto sistema, kur, reiškia, vieni iš kitų gauna paslaugas, vieni kitiem jas teikia ir tada pradeda funkcionuoti miesto bendruomenė. Tai nėra didelis kaimas, tai yra miestas. Ir, sakoma, tarp 100-200 žmonių į hektarą turi gyvent, kad va toks dalykas, kaip miesto ekosistema veiktų. Pas mus periferijoje yra 15 žmonių. Tai gal statytų ir dėl to ir žiūri. Na, sako, žiūrėk, kad jeigu tai yra miestas, čia turi būti daug namų, tai čia vienas medis buvęs, vienas nebuvęs. Čia nestatytojai sako. Yra teisės aktai, kurie pasako, kiek turi būti. Tų teisės aktų turi visi laikytis. Miesto bendras planas pasako, kur kokie užstatymo tankiai ir intensyvumai. Šito turim visi laikytis, kas mes bebūtumėm. Ar mes dirbtumėm savivaldoj, ar vystytojai, ar statybininkai, ar privatus asmuo. Ir ta prasme, šitų reikalavimų taikymas visiems, vienodai, skaidriai, tai yra pagrindinis dalykas, kaip mes galim pasiekti vienokių ar kitokių rezultatų. Miesto bendrą planą tvirtina taryba. Tai yra žmonių rinkti atstovai. Tai vėlgi tai yra per demokratinį procesą patvirtinama. Nesugalvojo čia kažkas taip nepradėjo daryti. Tai visi šitie dalykai yra įdėti į teisės aktus ir taip ir turėtų būti. Mes miesto negalim vienais metais vystyti vienaip, kitais kitaip. Yra tam tikri visuomenės susitarimai, bendras planas veikia 10-15 metų. Tai pagal tai turim ir gyventi. Pone Gedvilinė, o kaip yra kitose Lietuvos miestuose? Nes mes turim, ar ne, Nidą, turime Palangą, Druskininkus, irgi pakankamai jautrius miestus, kurortus, kuriuose irgi norinčių statyti yra nemažai.
jeigu kalbėsime apie Neringą, ten turbūt daugiausiai rekonstrukcijos iki šiol buvo, nes ten kitokia net statybos leidimų išdavimo tvarka. Ar tiek metų esam turėję ne tik rekonstrukciją, ar ne, nugrėvimų? Oficialiai ten yra rekonstrukcijos, bet mes ir šitą dalį sutvarkėm. Dabar jeigu keičiasi tūris 100%, tada jau reikia naujo statybos leidimo, o Neringoje tokiu atveju reikia projektą suderinti su inspekcija ir statybos leidimą išduoda aplinkos ministras. Tai yra gana ypatingas statusas, taip, ar ne, bet Palanga, imkime, Druskininkai truputėlį laisviau yra. Mano žinomis, Palanga buvo pasiskelbusi visus miesto medžius saugotinais medžiais ir tas buvo užginčita, kad kiekvienas medis vis dėlto turėtų individualų sprendimą. Ir dabar Palangos miestas turi apsispręsti, kurie medžiai yra tie miesto. Palangos miesto nemažai medžių. Saugomi, bet yra tokia tvarka, kad šitas medis arba zona ar dar kažkas yra tie saugotini mūsų medžiai, jeigu jį nukirsi 100 000 ar dar kažkaip tai. Tai aš žinau, kad jie buvo pasiskelbę viso miesto medžius kaip saugotinus ir ta tvarka buvo užginčita. Dabar aš nežinau, kur jie nujudėjo, bet kad skundų ateitų iki Seimo, nei iš Druskininko, nei iš Palangos savivaldybės mes neturim dėl medžių kirtimų. Anksčiau tikrai buvo per visą Lietuvą ir Šiauliai, ir kiti miestai, Kaunas turėjo daug problemų su kertamais miesto medžiais, bet dabar, kadangi tos nuostatos tikrai griežtėja, tų kirtimų tokių nebeatsiranda, kad ištrinkeliuočiau gatvę, tai nukirsim visus čia 20 medžių, kurie 60 metų čia žaliavo. Tai dabar to nebevyksta taip. Tai galima vadinti, kad tai yra labiau išskirtinė istorija? Kaip Jūs galvojat, mane Mindaugai? Man atrodo, tai yra išskirtinė istorija. Ir tokiu atveju nėra dažnai, ar ne? Taip. Ačiū Dievui. Ačiū Dievui, kad nėra, kad tai brutaliai būtų padaryta. Ta prasme, tokiu atveju tikrai nėra labai daug. Čia gal išskirtinis medis, išskirtiniai vietoj. Lietuviai vis dėlto ąžuolą traktuoja kaip stiprybės simbolį. Tai toks kažkoks, tai nežinau. Bet ne esu kompanijos, ar ne? Asmeninis įžeidimas kiekvienam lietuviui, tu mūsų stiprybė iškirtai. Nu, čia net ne apie estų kompaniją ar ne estų kompaniją, bet tiesiog vystytojas, kuris įėjęs į rinką, va taip barbariškai leidžia savo elgtis, pasiskaičiavęs, kad gal šitai man bus pigiau, greičiau ar dar kažkaip tai. Nu, dėja, bet negrai, turbūt tikėkime, kad tai išskirtinis atvejis ir daugiau tokių arba nebus, arba bent jau griežtesnės sąlygos juos sutramdys ir bent jau privers atsisakyti tokių minčių. Dėkui Jums už dalyvavimą laidoje ir dėkui Jums žiūrovų išdėmesį. Iki pasimatymo.